Šiandien aš prabilsiu poeto Gintauto Dabrišiaus žodžiais. Tegul užtenka laiko iššūkiams, tinginystei, evoliucijai, paieškoms, švelnioms avantiūroms, atradimams, tobulėjimui, neskusmingoms klaidoms, eksperimentams, akiračio plėtimui, nepavojingiams ekstremalumams, patirčiai, azartui, atsakomybei, adrenalinui, sveikai euforijai, savarankiškumui, drąsai, brandai, pokštams. Tegul visada užtenka laiko pakelti akis į dangų, išgerti rytinės kavos, nusišypsoti eismo kamščiams, perklausyti bent vieną dainą, kuri atima protą ir grąžina sparnus. Tegul užtenka laiko bent kartą per savaitę aplankyti draugus jų namuose ir paglostyti jų kates, jeigu jos neprieštarauja. Tegul užtenka laiko darbams, kuriuos gera nudirbti, ir nerūpestingoms vakarienėms po sėkmingos darbo dienos. Tegul užtenka laiko mokytis naujų dalykų. Nesvarbu, vairuoti, žiesti puodus ar kalbėti ispaniškai. Tegul užtenka laiko palaistyti visas gėles ir uždegti visas žvakes namuose, kai į svečius ateina seni draugai. Tegul užtenka laiko nusivalyti batus ryte ir perskaityti bent vieną puslapį geros knygos vakare. Tegul užtenka laiko pastebėti, kaip viskas keičiasi. Pamatyti pirmą žolę ir pirmą sniegą. Išgirsti pirmą paukščių čiulbėjimą. Suskaičiuoti kiekvieną krintančią žvaigždę. Prisiminti, kad tokios didelės pilnaties jau senai nebuvo. Pajusti, kaip šyla vanduo ežere. Užfiksuoti, kad švinta vis anksčiau, o temsta jau vėliau. Klausytis klajojančių lapų čežėjimų. Prisiminti žiemas, kuomet per naujuosius būdavo tikros sniego. Ir pasakoti apie juos savo vaikams ar sūnėnams. Tegul užtenka laiko auginti vaikus, vedžioti juos paėmus už rankos, mokyti juos naujų žodžių ir užsirišti batukus, padėti jiems piešti, skaityti jiems pasakas ir geras istorijas, kartu gaminti eglutę žaisliukus ir puošti namus sningant, jeigu vis dar snigs. Tegul užtenka laiko susitikti su savo tėvais, išgerti su jais gero vyno ir prisiminti savo vaikystę ir pasakoti juokingus nutikimus. Tegul užtenka laiko aplankyti savo senelius, kad ir kaip toli jie gyventų. Na ir kas, kad jų pasakojamos istorijos galbūt jau kartojasi, o jie to nepastebi. Tegul užtenka laiko juos dar sykį pradžiuginti. Tegul užtenka laiko apkabinti tuos, kuriuos džiaugiesi sutikęs. Tegul užtenka laiko užrašyti atviruką tiems, kurie švenčia. Nupirkti gėlių, kad ir kaip tai banalu. Dailiai supakuoti dovaną, na ir kas, kad ji labai greitai bus išpakuota. Parašyti, kad ir patį paprasčiausią mailą, jeigu su džiugesiu staiga prisimeni kažkokį žmogų. Tegul užtenka laiko su geriausiais draugais išgerti šampano
ir iki paryčių klajoti po miestą, paskui pusryčiauti drauge. Tegul užtenka laiko jausti naktinį vėjo atsidusimą, kai pavasarį miegodamas netyčia iškiši kojas iš popkloto. Draugo balso pasikeitimą, kai kažkas nutinka, artėjantį lietų, kai netikėtai užsimanai miego. Būsimus pokyčius, kai tavo mieste prašiaušė naujas skersvėjis. Gražų senamiesčio sienų kreivumą, atsiradusi nuo laiko, tinko ir nutikimų naštos. Rauplėta medžio žievė po savo delnu. Nuovargį, į kurį gera panirti. Nemigą, kai negali užmigti iš nuostabos. Žiogų čirpimą liepos naktyje, kurio beveik nebegirdėti. Smėlį po kojomis, akmenis, vandenį, jūrą, liūtą, mišką, žemę, orą, vėtrą. Tegul užtenka laiko savo, tylai, savimylai, miegui. Tegul užtenka laiko rinktis pačiausius dalykus, stipriausias knygas, kiečiausius filmus, dar nebandytus kokteilius, tikriausius draugus, gryniausius žodžius, geriausius pakeleivius ir savo kelią. Tegul užtenka laiko pasakyti ir išgirsti, paleisti ir sulaukti sugrįžtant. Tegul visiems ir visada šioje žemėje užtenka laiko mylėti, bandyti ir džiaugtis.